metė ir tritaškius. Bei geriau kovojo dėl atšokusio kamulio. Dar vienas nesėkmingas numetimas. Spėja pasižiūrėti, kiek lieka laiko iki atakos pabaigos Jonkus. Pikenrolas, Kozys, neužteko šuolio šioje situacijoje, bet liko erdvės. Mineikiui šio pirmieji taškai. Palei galą Jokubaitis spėja atlikti metimą, viskas kaip iš vadovėlio. Asmeninė klaipėdiečių gynyba keičiasi gynyboje žmonėmis. Uostamiesčio ekipa Lukas Uleckas. Pusantros minutės. Sargiūnas. Geras Igno sumanimas. Taškų badą dabar išgyvena klaipėdiečiai. O čia greitajame polime Sakalauskas pataiko. Uleckui. Vis dar toliau Sakalauskui plačiai. Kauniečiai Valinskas. Taikliai iš toli. Pataikyti irgi nepavyko. Jonkus į viršų. Trebaliaus užtvara. Dar vienas. Dar vienas puikus, puikus kamuolio išmetimo iš šoninės linijos žaidimo pavyzdys. Galą išnaudot. Šį klaipėdiečio kilo kulną. Iš toli išmaudęs. Elvi Jozaitį pataiko Ernestas Jonkus. Sargiūnas. Visi krepšininkai turi ūgio pranašumą. Už varžovus čia Piktuižis meta taikliai. Įves kamuolį, o to padaryti nepavyksta. Klystančiems svečiams. Uleckas iki galo. Įkrenta kamuolys į krepšį. Lukas Uleckas. 67-60. 2 minutės.